Su Velykom, Audriu. Tave irgi, mielasis mano, ir jūs visus su Velykom ir kietais kiaušiniais. Ačiū, kad remiat ir nepatingėkit savo 1,2 GPM-o pervesti mums, kad mes labiau pamptume ir galėtume plėstis. Ir mes vis svajojo mergaitę turėt, kuri žinias skaitytų. Jo, gal dvi mergaitės. Ne? Nes jis svajojo dvi mergaitės. Gerai, temas matot, važiavim. Nu tai ką, Ukraina. Ja. Seni šnekėjom. Aišku, visą šią savaitę vyrė košė kaip reikia, mes truputėlį jau šnekėjom apie tai trumposiose žiniose, tiesiog dėl viso ko priminsiu, kad viskas sklandžiai būtų, kad visą šią savaitę ukrainiečiai kėlė triukšmą, juk Rusija telkia pajėgas tiek prie vadinamosios Donetsko, Luhansko, ten tų Liaudės Respublikų arba Donbabvės ir Lugandono, kaip jie paprasčiau vadinasi, tiek apskritai prie visos sienos su Ukraina, kuri šiaip yra labai ilga. Ir tai iš tikrųjų yra viena iš pagrindinių Ukrainos problemų visam kare su Rusija, kad jie turi labai ilgą sieną. Ir jeigu jie pradeda vertinti galimą Rusijos įsiveržimą, tai jie turi žiūrėti ne tik tai į Donbaso regioną, jie turi žiūrėti visą sieną, kuri eina iš esmės nuo Baltarusijos iki Juodosios jūros, Azovo jūros, teisingiau. Va, čia yra bėda. Ir jeigu dar yra kitas dalykas, jiem, ukrainiečiam šiuo metu labai nepalankus, jeigu anksčiau iki visų revoliucijų nepavykusių Baltarusijoje, Lukašenka buvo labai aiškus Ukrainos sąjungininkas, yra žinomas tas jo pasakymas, kad pačių blogiausių atveju aš bent jau įspėsiu kelios paros iki, jeigu jau, tarkim, jeigu Rusai eis per Baltarusijos teritoriją veršiasi Ukrainą taip, kad nekreips dėmesio į Lukašenkos prieštaravimus, jisai bent jau perspės. Dabar dėja, po to, kai prezidento Zelenskio vyriausybė ar komanda, pavadinkim taip, nes premjeras Senatskas, ir aš nežinau, kas toks, kada jie parėmė Baltarusijos opoziciją, suteikė prieglobstį Lukašenkos priešininkam, tai aišku, yra akivaizdu, jog Lukašenkos meilė ir draugystė su Ukraina yra smarkiai pablogėjus ir vadinasi, ukrainiečiai gauna dar papildomai kelis šimtus kilometrų sienos, į kurią jie turi kreipti dėmesį. Tegu tai Pripetės pelkės, tegu tenai yra viso labo keliai, per kuriuos galima vystyti puolimą Ukrainos į Ukrainos gilumą. Tačiau pirmas dalykas, tai nėra pakankamai toli nuo Kijevo, antras dalykas. O ten būtent ties sankirta Baltarusijos, Ukrainos ir Rusijos sienų. Rusija prieš keletą metų pastatė savo diviziją didelę, kurią šiaip jau mes nekartą kalbėjom, kad mano požiūrį nepirmiausia buvo nukreipta prieš Minską. Ir kad tam, kad auklėti Lukašenką psichologiškai spausti jį, tačiau lygiai taip pat galima pasukti Ukrainos link. Taip, kad aišku, ukrainiečiai, matydami kaip po tradicinių pavasarinių pratybų Rusijos pajėgos kuriam laikui liko savo lauko stovyklose, na, jie šiek tiek užpanikavo. Čia, kaip kalbėjo Radoje, Ukrainos Radoje, tai yra parlamente jų ginkluotųjų pajėgų vadas, generolas Chomčiakas, jisai generalinio štabo vadovas. Bet vis tiek tai yra aukščiausias kariškis. Kad Rusija yra šiuo metu laiko prie Ukrainos sienų, tai yra tiek vakarų karinėje apygardoje, kur yra būtent nuo Baltarusijos iki maždaug Donetsko ir paskui tas gabaliukas nuo Donetsko iki Mariupolio, kuris remiasi į Rostovo sritį, ten yra jau pietų karinė apygarda. Per šitos dviejas karinės apygardas jie laiko lauko stovyklose 28 batalionų taktinės grupės. Dar manoma, apie 12 taktinių grupių jie gali turėti kažkur tai rezervę atvežtų iš giluminių Rusijos karinių apygardų. Ir tai yra faktas, kurį patvirtina nepriklausomi stebėtojai, kad iš tikrųjų buvo fiksuota, mes čia atidedam nuo traukėlės. Yra toksai atvirų šaltinių žvalgybos mėgėjų kontorantų, analogiška Gibelinkėtui, kuri yra
Jezau, kaip čia, jinai lietuviškai, SIT, Conflict Intelligence Team, jie vadinasi, tai konfliktų žvalgybos komanda, kurie stebi visą tai, kas yra kraunama į Twitterį, TikToką, Vkontaktį ir visur kitur, da pagrindė vaizdo įrašus, juos analizuoja, dėlioja. Jie iš tikrųjų nustatė, jog yra permetama link Ukrainos sienų, konkrečiai į Voronežą Rusijos, pajėgos iš Rusijos centrinės karinės apygardos, kur yra sakoma, gilumoje, kurios nėra atsakomybė Ukrainos pasienis. Uh-huh. Ir ten jie taip labai įdomiai nustatė, ne jie, bet vienas iš tų filmuotojų, jisai nufilmavo, kaip važiuoja vagonai su karinė technika, konkrečiai čia reaktyvinės artilerijos sistemos, aš spėjau iš užpakalių jų, kad tai yra